Sveiki, brangūs klausytojai ir žiūrovai, džiaugiamės, kad jūs prisijungėte prie mūsų. Šiandien žvelgsime gilyn į Bibliją ir tyrinėsime sekančią temą. Su manimi yra pastorius Valius. Labas. Pastorius Algis. Labas. Ir aš Laurinas. Taigi, tema – visos ateities kartos. Algimantai, nuo ko pradėtum šią temą? Pradėčiau nuo pradžios knygos 6 skyriaus 8 eilutės, kuris skamba taip. Bet nojus rado malonę Dievo akyse. Ir einant toliau į tą temą, kuri pamini visos ateities kartos, galbūt kelčiau klausimus, ką nuodėmė iš vis, ar padarė ir jeigu padarė, ką padarė kūrinyjai. Koks buvo tas prieštvaninis pasaulis, kurio mes nematė. Kokie tada yra ta sandora, kurią Dievas sudarė su nojumi, kaip jinai atrodo. Ir ką ji mums paliudė tą sandorą apie Dievą, kurį mes galime pažinti. Tai akivaizdu, kad buvo kažkas negerai su žmonija tuo metu. Tai taip. Kas tai buvo, Algi, ar mes žinome? Kokia buvo padėtis? Tai jeigu kokia padėtis ir kas buvo, mes skaitome truputėlį eilutį, porą eilučių anksčiau, tai yra pradžios 6 skyrius 5 eilutė ir ten parašyta. Viešpats matė, koks didelis buvo žmonių nedarumo žemėje ir kaip kiekvienas užmojis sumanytas jų, tai yra žmonių širdyse, linko visą laiką tik į piktą. Taip, tai labai svarbi tema. Nes kadangi mes kalbam apie prieštvaninį pasaulį, tai kyla iš tikrųjų daug klausimų. Tai yra, kodėl buvo sunaikintas prieštvaninis pasaulis ir kokiu būdu Dievas išgelbėjo dalį žmonių. Ir dabar tu paskaitėjai šitą tekstą, kur pasakyta viešpats matė, koks didelis žmonių nedorumas. Taip, originalo kalboje, čia kaip ir lietuvių kalboje, išversta ten panaudotas žodis hebrajiškas, kuris nurodo ir akcentuojamas. Tai yra žodis didelis, tai atitinkamas įvertinimas. Tai yra žmonių nedorumas buvo didelis. Ir Dievas tai pats pasako. Gal galėtum biški plačiau, ką turėjo Dievas pamatyti tokio, kad įvardintų tai kaip dideliu? Ar... Taip, žiūrėk, čia yra pasakyta, kad kiekvienas užmojis sumanytas jų širdise. O tai reiškia, kad Dievas yra tas, kuris skaito žmonių širdis. Ir jeigu kalbama apie žmonių sumanimus, tai Dievas atsiskleidžia kaip tas, kuris žino žmonių motyvus, žino žmonių troškimus, žino žmonių siekius. Todėl tos eilutės jau iš karto mums liudija apie Dievą, kuris tyria širdis. Reikėtų ko gero neužmiršti, kad Edeno sodas tai nebuvo paimtas tuo metu dar, ar ne? Jie matė Edeno sodą. Taip, taip yra parašyta šventajam rašte, kad taip, Edeno sodas buvo tuo metu. Tai jie visą tai turėjo, kaip sakyt, panosiai. Tai vis dėlto, kodėl atsidavė jie piktam? Kodėl jie taip visų greičių žemyno kalno, kaip sakėt? Čia yra įdomus dalykas, kodėl ta nuodėmė arba tas sugėdimas paplito. Ir jeigu mes pasižiūrėtumėm nuo pat pradžios, tai kaip ta nuodėmė atsirado, tai yra pasakyta, kad po to, kai Adomas ir Ieva nepaklausė Dievo valios, tai yra Ieva valgė uždraustą vaisių, tai ir davė savo vyrui, tas irgi Adomas nepakluso, tai pasikeitė jų požiūris, pasikeitė jų pasaulėjautą. Tai yra, jie viską pradėjo kitaip vertinti, nei iki nuodėmės atsiradimo. Ir kai Dievas kreipėsi į juos, ir Dievas klausė, kaip parašyta pradžios 3 skyriuje nuo 11 eilutės, gal valgiai vaisių nuo medžio, kurio vaisių buvau tavo sakęs nevalgyti, o žmogus atsakė, moteris, kurią man davėjai su manim būti, davė man vaisių, nuo to medžio ir aš valgiau. O tada viešpats kreipėsi į moterį, kodėl tai padarėjai, o moteris atsakė, žaltys mane apgavo ir aš valgiau. Tai yra parodoma, o šitą istoriją atskleidžia, kad
Po to, kai jie nusidėjo, jie nebepripažino savo atsakomybės. Tai yra, jie sakė, kad tai ne jų problema, bet nu, tai problema išorinė, ne vidinė. Įdomus toks charakterio pasikeitimas, staigus atmetimas. Ir ar mes, o mum, ar yra lengva pripažinti savo klaidas? Kad pripažintum savo klaidas, pirmiausia, reikia jas pastebėti. Tai yra, mums yra sunku pastebėti savo klaidas. Ir mes esam linkę gyventi, remiantis mintim, kad mes esam teisūs, kaip ir Adomas ir Ieva. Jie atsakomybę nuo savęs nusimetė. Problema glūdi kažkur tai kitur. Kaip kuo arčiau Dievo, tuo mes daugiau pas save pastebim. Čia klausimas būtų, Algimantai, tu šypsaisi, pilnas minčių esi, matau. Jau kažką prigalvojai. Kaip Dievas elgiasi su mumis, matydamas visą šitą situaciją ir mūsų tą nepripažinimą ar nematymą savo klaidų? Jo, Dievas elgiasi įdomiai ir aš paskaitysiu Jono Evangelijos 16 skyrių nuo 7-8 eilutės, gal tik dadursiu prie Valiaus pasakymo, kad žmogus susikuria tą įsivaizduojamą saugumą, kad kaltas ne jis, o trečias, kaip Valius sakė, išorėje ta problema. Su manimis kas tvarkoja, aš tobulas, gražus, jaunas, sveikas žmogus, pas mane jokių problemų nėra. Ir Dievas matydamas visą tai, vat Jono Evangelijoje užrašyta, tai nėra taip skamba. Bet sakau jums, grįna tiesa, jums geriau, kad aš iškeliauju, nes jei neiškeliausiu, pas jūs neteis globėja. O nukeliavęs aš jį jums atsiųsiu. Jis ateis ir parodys pasaulį, kad šis pasaulis klysta dėl nuodėmės, dėl teisumo, dėl teismo. Klystamumą atskleidžia parakletos arba lietuviškai tai šventoji dvasia. Be jos tai neįmanoma. Ten graikų kalbo žodį panaudojai. Parakletos tai yra šalia esantis. Ta, kur yra šalia. Ir tie mūsų viešpaties Jėzaus žodžiai parodo, kad žmonėms reikalinga šventoji dvasia. Kadangi pačiam žmogui yra sunku pamatyti savyje klaidą. Ir čia iš praktinio gyvenimo jūs irgi galit paliudyti, kai meldėsi Dievui ir prašai, kad Dievas vadovautų, Dievas vestų ir Dievas apreikštų, atskleistų, kur neteisingai pasielgiai. Tai labai nustembi, kai Dievas parodo situaciją iš kitos perspektyvos. Nes maldos metu tu ateini su įsitikinimu, kad na, esi teisus, kad nesuklydai. Bet po maldos metu šventoji dvasia jį atveria tam tikras situacijas ir padeda pažvelgti iš kitos pusės. Ir tada matai, kad ne, tu nebuvai teisus. Todėl dėkui Dievui dėl šventosios dvasios, kuri padeda susigaudyti dėl Dievo valios. Toliau klausimas būtų dėl tiek dėl to išorinio kaltininko, kaip sakant. Gal galėtumėm pažvelgti, kaip priešiškumo dvasia atsiskleidė Kaine? Jeigu galiu, aš tada paskaitau pradžios 4:5 eilutę ir galbūt prieš tai prisimenam, kad va, tas istorijas, kur Valius pasukė pradžios, Adomo su Jėva, jie irgi ieškoja problemos, kaip pat ir apibendinant, kažkur kitur. O šventoji dvasė vat, į laužo mumise tą šventumo kabutėse nusistatymą. O su Kainu yra problema. Ir parašyta jinai taip, o į Kainą ir jo atnašą nepažvelgė Dievas. Ir todėl Kainas buvo labai piktas ir prislėgtas. Ir kaip lietuviškam vertime, jis buvo labai piktas. Taip, tai labai įdomi mintis, nes pažiūrėk jau pati pirmoji karta. Tai yra Kainas, pirmasis Adomo ir Ievos vaikas. Ir štai, vat, Kainas aukoja auką, Dievas nepažvelgia į tą auką, Dievas nepriima tą auką. Ir Kaino reakcija, vietoj to, kad jis pripažintų, kad yra neteisus, kad jis nevykdė Dievo valios,
ir neaukoja auką, kurią Dievas numatė. Tai Kainas vietoj to atitinkamai sureaguoja, jis tampa labai piktas ir prislėgtas. Tai yra, jeigu esi neteisus, tu nori, kad tavo neteisumą kiti pripažintų. Ir jeigu kiti nepripažįsta tavo teisumo, tuomet širdyje atsiranda priešiškumas. O čia yra nuodėmės problema. Tai žmogus pasiduoda savo teisumai ir savo teisumai iškelia aukščiau visko, netgi Dievo valios. Ir galbūt valiu, atsiprašau, Laurinai, papildyčiau, atsiranda nesveika savigaila. Jis savęs gaili, jo čia Dievas neįvertino, nepriėmė, nu dabar pyksiu ir vat, daro tas dalykas. Įdomu, ne, kad nuo šito emocijų arba šito elgesio niekur mes toli nenukeliavom. Lygiai tas pats mūsų kasdienybėje vyksta, ar ne? Pakalbėkime apie kitą laiko terminą. Tai yra, kiek laiko praėjo nuo Adomo iki Nojaus dienų? Nes tai buvo kaip ir pirmasis lūžis, ar ne? Tai kiek reikėjo laiko žmoniai nusiristi? Taip, labai nedaug iš dalies. Ir daug iš kitos pusės. Apie 1300 metų. Maždaug. Bet kadangi visi gyveno iki 1000 metų, ar ne? Tai ir nedaug gautųsi. Tai tada nedaug. Iš kur mes žinom, kad apie 1300 metų? Čia galim paskaičiuoti genealogiją. Jo. Kaip yra pasakyta, Adomui buvo tiek metų, jam gimė sūnus, jam buvo tiek metų, na ir kažkur tai apytiksliai, kai kalbam apie jau tas senovinės dienas, kaip mes skaičiuojame, mes sakom, tai iki mūsų eros arba iki Kristaus. Ir tada kalbam būtent apie tuos patriarchus, apie Abraomą ir panašiai. Aš asmeniškai manau, kad labai įdomus tas genealogijos momentas, nes taip tiksliai paimtas tas įrėmintas tas laikas, kad ne kažkiek ten civilizacijų tų praėjo, vat, nuo to iki to iki to ir štai ką gaunam. Taigi po 1300 metų maždaug kokie padėtyje buvo žmonija? Skaitant lietuvišką Bibliją, jinai truputėlį taip švieniau skamba, bet ir net čia yra parašyta lietuviškam vertime, atvišau ne lietuviškų Biblijų, kad jie nedorai elgėsi, jie pasirinko viską greuti. Originaliniai žodžiai šeštos skyriaus yra labai stiprus, jie naikino visiškai viską. Taim. O jie turėjo galimybę pasirinkti, mąstyti apie tai, kas yra dora, kas yra teisinga, taim, kas yra gerbtina. Tai yra jų pasirinkimas buvo. Ir pažiūrėk, pradžios šeštame skyriuje trečioje eilutėje yra pasakyta, tuomet viešpats tarė, mano dvasia nepasiliks amžinai žmoguje. Nes jis yra kūnas, kad trunka jų dienos 120 metų. Tai yra šventoji dvasia aiškiai kalbėjo į žmonių širdis, kad padėtų susivokti dėl savo padėties ir žmonės pripažintų savo nuodėmes. Bet jie pasirinko būti priešiški Dievui. Jie atmetė šventosios dvasios liudijimą. Mhm. Kaip Dievas įvertino jų padėtį, ar mes turime Biblijoje kokią eilutę, Algimantai, kurią tu galėtume remtis? Taip, ir ta eilutė nesako, kad Dievas pasakė, nu viskas tvarkoj, nu būkit geri, nu susitvarkykit, arba nu kaip čia jūs, ne, kaip čia dabar. Susiimkit. Susiimkit, jo. Gana įdomiai Dievas tose eilutėse yra parodytas ir jinai skamba tos dvi eilutės pačio šeštas skyrius, šešta ir septinta taip. Ir viešpat gailėjusi sukūrė žmogų žemę ir jam gėlė širdį. Viešpas tarė, nušluosino žemės paviršiaus žmonės, kurios sukūriau. Žmonės draugės su gyvuliais, ropliais ir padangių paukščiais, nes gailiuosi jos padarė. Kaip jūs manote, ką norėjo pasakyti su tuo Dievui gėlė širdį? Tai parodo, kad Dievas iš tikrųjų žmogų sukūrė ne dėl nuodėmės. Tai yra, žmogus nebuvo sukurtas tokiam elgesiui, kaip jie pradėjo elgtis, kaip jie pradėjo nekesti vienas kito, kaip spausti vienas kitą. Ir, žodžiu, sukurti pagal Dievo paveikslą, jie turėjo rodyti tą meilę, tą gailestingumą. O šiuo atveju ta nuodėmė sudarkė jų tą dievišką paveikslą. Ir todėl Dievas matė, kad jie ir patys kenčia. Ir atneša kančių kitiems, ir tame nėra iš tikrųjų tvarkos, tame nėra darnos.
Todėl Dievui gėlė širdį dėl viso to, ką jis matė. Taigi, iš to, ką perskaitėm, trumpai pasakinį, tai ką sužinojom apie Nuopolį, rezimuojant. Na, Jėvos patirtis parodo, kad kai jį kalbėjosi su gyvate ir gyvate pasiūlė kažką, tai kad jį įgys išminties, kad gaus kažką gerą, tai Jėva, galim suprasti taip, nuodėmę pradėjo vadinti gerų dalykų. Tai yra, nuopolis prasideda, kai nuodėmė pradedi vadinti gerų dalykų. Nes nuodėmė yra nuodėmė, bet tavo požiūris gali pasikeisti nuodėmę. Čia ko gero būtų toksai, šią dieną, jeigu pritemti, būtų posakis, nu, aš manau, kad tai nieko blogo. Jo, žmogus neįvertina nuodėmės, tai. Algimantai? O jeigu kalbant iš prieš tvaninio arba iš tvano įvykio situacijos, tai kada ta ateina jau nuodėmė ir jinai yra jau, žmonės nebesivaldo, tai nekontroliuojama nuodėmė, daina iki tokių mastelių, kad jinai sugriauna visą pasaulį. Ir labai gaila, kad jeigu kalbant apie šios laikus, nu, turime pripažinti, kad nuodėmė iš krikščioniškos perspektyvos greuna šį pasaulį. Ypač dabar jaučiasi, kad iš tiesų tikroji ramybė yra tik taip pas Dievą. Nes tu realiai nepaveiksi tų akmenų, kurie aplinkui rieda. Pas Dievo visą ramybę. Gerai, klausimas būtų. Nesibaigia viskas ties tvanu. Taigi, Nojus, kiek žinom, rašte parašyta, kad Nojus rado ramybę Dievo akise, teisingai, malonę. Leiskit. Taigi, kas yra neįtikėtina tame dalyke, kad kas čia neįtikėtino? Iš tiesų minimas iš visos civilizacijos tik tai vienas žmogus, kuris rado malonę. Matai, parašyta, kad Nojus, kaip nebūtų keista, po to, kas įvyko su Adomu ir Ieva, Kainu ypač, Nojus yra teisus žmogus. Ir Dievas jį priima, bet priima ne todėl, kad jis geras arba jis teisus, bet Dievas jį priima todėl, kad Dievas yra maloningas. Nes mes išgelbėti ne dėl teisumo darbų, mes išgelbėti dėl jo malonės. Taip pat ir Nojus yra, niekas nesikeičia. Kodėl Dievas priėmė Nojų dėl savo malonės? Todėl, kad tai savo malonė, nu, ar galime mes būti, ar savo teisumu gali būti išgelbėti? Nu, be abejonės, kad ne. Vienintelis dalykas, kad žmogus gali būti išgelbėtas dėl Dievo teisumo. Mano darbų, mano teisumai yra kaip drapanos, kaip čia dar kitaip lietuviškai pasakius, tai yra purvini drabužiai Dievo akyse. Aš negaliu būti priimtas Dievo. Taip, nes ir šitas, kodėl Dievas pasirinko Nojų, tai taip, Dievas parodė malonę, tai tas tekstas yra parašytas, Dievas parodė jam palankumą, jau nekalbant, kad tuo Dievas atskyrė kitus asmenis, kitus žmonės nuo Nojaus. Iš kitos pusės Nojus priėmė šventosios dvasios liudijimą. Ir tai leido Dievui įgyvendinti savo planus, tai leido Dievui veikti Nojaus širdį ir daryti įtaką. Ir Nojus pakluso Dievo valiai. Ir todėl tai padarė Nojų priimtina viešpatės akise. Nes Dievas per prievartą nesiveržia į žmogaus sąžinės tas ribas, leidžia pačiam žmogui nuspręsti, ar žmogus nori priimti, atsigręžti jį ar ne. Ir patarlių knygai parašyta, kad trečiam skyriui 34 eilutėje, kad jis šaipasi iš pašaipūnų, tai yra vat, pašaipūnai tie žmonės, ir, o Dievas atlygina pagal jų darbus, o romiesiams surodo malonę. Tai yra, Dievas pasirenka tuos žmonės, kurie priima šventosios dvasios liudijimą. Tai gerai, žmonijai išgelbėjimo planas buvo žinomas nuo kada? Nuo pat pradžios. Nuo pat
Nuo pat pradžios. Tai ar nebuvo čia toksai labai jau plonas plaukas, kad iš tiesų liko iš visos žmonijos vienas žmogus, kuris buvo vertas eiti toliau? Čia taip visą, čia beveik nebebuvo ką gelbėti. Matai, tai buvo naujus ir buvo jo kartoje taip pat žmonės, kurie klausė šventosios dvasios. Ir mes tik nežinom, kiek jų buvo, bet mes žinom, kad į tą laivą įėjo 8 asmenis. Taip. Čia toks labai labai civilizacijos susiaurėjimas gaunasi. Kodėl svarbu suprasti, kad mums reikalinga viešpatės malonė? Na, jeigu mes manytumėm, kad jau esam tokie tobuli, tai galim pasižiūrėti Naujajam testamente parašytą. Farizėjai manė, kad jie yra tobuli, neklystantis. Ir jie smerkė kitus. Smerkė ir kaltino kitus. O kai suvokiam, kad mums patiems reikalinga malonė, mes taip pat atjaučiam tuos, kurie įklimsta į nuodėmes, kurie nori išsivaduoti iš nuodėmių. Ir mes kviečiam juos gyventi naują gyvenimą, kad jie gyventų su Kristumi. Ir kad patirtų vat, būtent tą Dievo malonę, kuri keičia charakterį, kuri keičia širdį, keičia mąstymą. Ir būtent tik tais Dievoje mes galim atrasti ramybę. Tai yra tai, ko reikia žmonėms. Tai to nuodėmių atleidimo ir kalties jausmo pašalinimo, kad žinotų, jog jie susitaikė su Dievu ir Dievas juos priima. Todėl Dievas kviečia į savo malonę. Algimantai, apie Nojų yra užsiminęs apaštalas Petras. Ar žinai, kurioje vietoje ir ką pasakė? Yra toksai dalykas. Petras įdomiai pavadina jį ir antrame Petro 2.5 yra parašyta, jis nepagailėjo senojo pasaulio, tik išsaugojo teisumo šauklį Nojų. Ir dar septynetą, kai siuntė bedievių pasaulį tvaną. Taigi Nojų Petras vadina, kaip čia parašyta, teistumo šaukliu. Ką tai reiškia? Reiškia, Nojų savo karto žmonėms jisai skelbė apie Dievo malonę, kad galima būti išgelbėtam iš tos sugedusios kartos. Valiau, apie Nojų taip pat kalbėjo ir Paulius. Ar ne? Taip. Čia ne tik Petras ir Paulius, nes visuomet jie pateikdavo Nojų kaip pavyzdį, parodydami, kaip Dievas pasielgė ir su senoviniu pasauliu, ir koks iš tikrųjų buvo Nojus. Ir čia Hebrajams 11 skyriui 7 eilutė yra parašyta, dėl tikėjimo gavęs apreiškimą apie tuo metu nematomus dalykus, Nojus su baime pasistatė laivą savo šeimynai išgelbėti. Tikėdamas jis pasmerkė pasaulį ir paveldėjo tikėjimo teisumą. Tai reiškia, kad Nojus pasmerkė žmonių nuodėmes. Jis neužglaistė jų nuodėmių, jis nepriėmė jų požiūrio, bet jis tvirtai laikėsi to, ką Dievas jam apreiškė. Ir jo tikėjimas atsiskleidė santykiuose su Dievu, gyvenimo būde ir skelbime. O ką Dievas pažadėjo Nojui? Ir čia iš pradžios knygos, 6 skyriaus 18 eilutės galim paskaityti. Dievas sako, bet su tavimi sudarysiu sandorą, tu, tavo sūnus, žmona ir sūnų žmonos įlipsite į laivą. Tai yra pirma, Dievas pažadėjo, kad Nojus su savo šeimina įlips į laivą. Ir antra, šis pažadas buvo sutvirtintas sandoroje, kurią Dievas sudarė su Nojum. O mes žinome, kaip vyko jų bendravimas. Ar jisai girdėjo, ar jisai matė Dievą? Nes angelą tai matė, kuris saugojo Edeno sodą, ar ne? Šventajame rašte nėra parašyta. Tai ar buvo, jeigu sulyginant šias dienas ir tą laikmetį, ar jiem buvo lengviau prieiti prie Dievo artumo negu mums? Aš manau, kad... Prieš tvaną žmonėms. Aš manau, kad kadangi raštas kalba, kad visi esam nusidėję ir visi stokojam Dievo šlovės, Dievo malonės, mums reikalingas Dievo gailestingumas, tai raštas kalba apie šventosios dvasios veikimą. Šventoji dvasia veikia nuo pat žmonijos istorijos pradžios.
Ir dėl šventosios dvasios mes turime prieigimą prie Dievo. Ir kadangi Dievas parūpino auką, tai mes kalbam apie Mesiją, kuris yra atskleistas pradžios knygoje, kai Dievas kalbėjo gyvatei ir klausėsi Adomas ir Jėva. Tai Dievas pažadėjo, kad kils palikuonis, per kurį jis atstatys tą teisingumą. Ir šiuo atveju Nojus tikėjo tuom. Ir šventoji dvasiai tikino, kad tai yra tiesa. Dievo žodis, tai, ką Dievas pasako, yra tiesa. Todėl tiek tuo metu žmonės, tiek dabartinio laiko žmonės gali pasirinkti tiesą. Ir jeigu nebūtų kažkokių tai galimybių arba būtų tokie trukdžiai, kad žmogui būtų pernelik sunku pasirinkti Dievą, tikėti Dievu, tai Dievas negalėtų teisti žmonijos. O dabar Dievas parodo, žmogus yra atsakingas už savo pasirinkimą. Ir Biblijos mokymas apie teismą patvirtina šitą mintį. Žinai, mums dažnai atrodo, kad jeigu mes matytumėm, mums būtų lengviau. Jeigu mes matytumėm Edeno sodą, ten angelų soją, mums būtų daug lengviau. Jeigu būtų girdėtumėm Dievo balsą, būtų daug lengviau. Matai, čia kaip tas Tomas vienas iš 12. Kai durims esant užrakintoms, mokiniai kalbėjo Tomai, mes matėm viešpatį Jėzų. Tomas netikėjo, sako, kol nepamatysiu jo žaizdas ir savo pirštais neįdėsiu, tol netikėsiu. Ir kai pasirodė Jėzus, jis parodė savo perduotą delną ir žaizdas kūne. Ir tada Tomai pasakė, palaiminti tie, kurie tiki nematę. Todėl palaiminimus gauna žmonės, kurie tiki. Tai mūsų viešpaties Jėzaus žodžiai. Nėra lengviau, kad žmogus, jeigu pamatysi, tikės. Ne, mūsų tikėjimas, mes gyvenam tikėjimu. Mes remiamės tikėjimu, neregėjimu. Kaip mes matomės ir iš šito pavyzdžio, ne, žmonijos puolimo. Gerai, taigi su Nojum buvo sudaryta, tai prasme, kalbam apie sandorą su Nojum. Kaip šioje sandoroje atsiskleidė Dievo malonė? Algimantai? O labai įspūdingai ir labai didingai, todėl, kad Dievas sudarydamas sandorą su Nojumi, turime pripažinti, sudarė sandorą nelygiais pagrindais. Ta prasme, negalima sulyginti Dievo su Nojumi, tai nesulyginami dalykai. Todėl negalim pasakyti, kad sandora yra lygiai vertė, jinai kaip futbolo terminais į vienus vartus. Dievas sudaro sandorą su Nojumi. O ne Nojų su Dievu. Ir dar Dievas pažadėjo, kad išgelbės Nojų nuo tvano vandenų. Tai yra, kai Nojus uždarytas laive su šeimynai ir tvano vandenis siautėjo, Nojus nieko negalėjo pakeisti. Jis buvo bejėgiškai padėti. O Dievas buvo tas, kuris saugojo, kad tas laivas nesuduštų ir jie išliktų gyvi. Mes turim dar vieną išskirtinė persona, kuris susidūrė su jūros praskyrimu. Tai kalbam apie Mozę. Algimantai, ar Mozė buvo užsiminęs apie Nojų? Paskaitom. Jis nušlavė nuo žemės visus gyvūnus ir žmonės ir gyvulius ir roplius ir padangių paukščius. Visi buvo nušluoti nuo žemės. Tik Nojus buvo paliktas ir tie, kurie buvo su jo laive. Taip, tai, nes šitai pradžios knyga, tai Mozės parašyta yra. Ir visą tą istoriją mes skaitom, Mozė yra autorius visų tų įvykių. Jam buvo tai apreikšta, atskleista, kas įvyko. Nebūdamas tenai, jisai žinojo, ką parašyti, nes, kaip Valius sako, jis buvo informuotas. Kokią reikšmę turi žodžiai, tik Nojus buvo paliktas? Iš tiesų, ant kiek reikšmingi šitie žodžiai paminėti? Iš tikrųjų, tai pirmas tekstas šventajam rašte, kuriame panaudotas hebrajiškas žodis šer, kuris nurodo į likutį. Ir šitas veiksmažodis, vaišaer, teisingiau pasakęs, tai yra panaudotas pasyvę formą, kad jis buvo paliktas. Tai reiškia, kad jį paliko. Tai yra, už jį buvo priimtas atitinkamas sprendimas. Ir ne pats Nojus išsigelbėjo nuo tvano vandenų, bet jis buvo išsaugotas. Ir visas raštas moko apie likutį,
kad Dievas visais amžiais atpuolusioje aplinkoje turėjo išlaikydavo likutį, tai yra žmonės, kurie klausydavo jo valios ir vykdydavo ją. Pakalbėkim apie sandorą po tvano. Taigi, su kuo Dievas sudarė sandorą po tvano? Laurinai, galiu paskaityti pradžios 9 skyrių nuo 11 iki 14 eilutės. Ir ten parašyta. Aš palaikysiu sandorą su jumis. Niekada daugiau visi mirtingieji gyvūnai nebebus tvano vandenų išnaikinti. Niekada daugiau nebebus tvano žemėje nuniokoti. Ir tai, pridūrė Dievas, bus ženklas, kurį duodu visiems amžiams mano sandoros tarp manęs ir jūsų, bei visų su jumis esančių gyvūnų. Savo lanką padėjau į debesis ir jis bus ženklas sandoros tarp manęs ir žemės. Kai supūsiu viršum žemės debesis ir pasirodys debesise mano lankas, aš atsiminsiu savo sandorą tarp manęs ir jūsų, bei visų mirtingųjų gyvūnų, ir vandenys niekada daugiau nebetaps mano visiems mirtingiesiems sunaikinti. Kai lankas bus debesise, aš pažvelgsiu jį ir atsiminsiu sandorą tarp Dievo ir visų gyvūnų, visų žemėje esančių mirtingųjų. Dievas sakė Nojui, tai bus ženklas sandoros tarp manęs ir visų žemėje esančių mirtingųjų. Taip, kaip ir paskaitė, šita sandora sudaryta su visais mirtingaisiais. Mhm. Dievas pažadėjo, kad mirtingieji nebebus sunaikinti tvano vandenyse. Įdomus toks pasakymas, mirtingieji. Mhm. Ar ši sandora yra sąlyginė? Ar jos išpildymas priklauso nuo žmogaus paklusnumo, ar... Ne, atkreipdėmėsi, kad šiuo atveju šita sandora yra besąlygiška, tai yra, ji yra vienšališka ir išreiškia Dievo gerumą visos žmonijos atžvilgių. Tai yra, Dievas trokšta apsaugoti, o nesunaikinti. Mhm. Gal kai kuriais atvejais pagodžia, kai mes matom, kad ten tvinsta visokie tsunami, kažkur tai kažkas, kad nu, tvano daugiau nebus. Kaip jūs nuteikė... Prašau, Laurinai. Taip. Jo, ne tik kai mes matome, bet mes girdime, mokslininkai pasako, žemėje bus ledynmetis ir įrodymas. Taip, taip. 70 metai, praeina 5 ar 10 metų, jo mokslininkai sako, ne, žemėje bus Sahara, katastrofa. Praeina kiek laiko, vėl, jo, mes įpratę išgirsti iš mokslininkų skirtingus dalykus, tame tarpe apie galimą dar vieną tvarą. Mhm. Taigi mes turim tokį reiškinį kaip vaivorykštė, išlikęs šiai dienai, vis žavimės, ar ne, tikrai nuostabus reiškinys. Kaip jūs veikia tas reikalas? Jo, kaip tai, nuteikia jūs? Tai ir yra įdomu, nes Dievas įrašė gamtoje savo malonės pažadą, tai kurėjas galėjo tai sugalvoti ir padaryti. Mhm. Tai reiškia, kad nebuvo vaivorykštės prieš tvaną. Tokio, taip, kaip yra parašyta, nes tokio reiškinio, kaip ir lietus, irgi nebuvo. Mhm. Gerai, taigi rezumuojant šios dienos pamoką, nuodėmė atnešė prakeikimą visai žmonijai, ar ne? Taip. Ir jeigu kalbant apie prieštvaninį pasaulį, apie jo tą, ne tai, kad nuodėmė, o kaip šiandien žiūrėjom tą nuopolį, tai... Mes matome, kad nuodėmė labai greitai ima plisti ir ant tiek stipriai, kad jinai prasiskverbė į visą žmoniją, į visus sluoksnius, ar tai būtų mažas, jaunas ar senas, ar tai būtų turtingas ar vargšas. Ir jinai apima visą pasaulį, tai yra visą pasaulinė problema. Jo, per trumpą laiką. Ir todėl va, ta vaivorykštė, sandora, kurią Dievas sudarė su Nojumi. Tai parodo, kad Dievas trokšta išgelbėti o ir išsaugoti iš artėjančios pražūties. Ir todėl vaivorykštė tai yra ženklas visoms kartoms, kuris liudija nuodėmės pragaištingumą, kad prieštvaninis pasaulis buvo sunaikintas, ir realų išgelbėjimą, kad Dievas trokšta išgelbėti iš artėjančių katastrofų. Mhm. Aš tai pasakyčiau savo ruoštų, kad aš matau, kad prieš tvariniam pasaulį ir matyti Edeno sodą ir angelus matyti nepadeda matymas, kas yra, manau, formuojama šiais laikais pamatyčiau, patikėčiau,
ir nėra lengvesnio momento, kaip kreiptis Dievą už dabar, va dabar, va čia ir dabar, tu esi dabar, tavo galimybė, tau duris yra atviros, ar ne? Ir to linkiu kiekvienam asmeniškai patirti asmeniškų santykių su Dievu, nes duris atviros, čia ir dabar, ateik. Ačiū pastoriau Valiau, pastoriau Algį už šią pamoką, ačiū Jums, kad buvome kartu, brangų žiūrovai ir klausytojai, ir kviečiam Jūs prisijungti taipogi sekančiam Biblijos tyrinėjimą. Šiam kartui tiek, sudėjau.